Labas rytas, atvykau jau pietus. Iš New Yorko valstijoje jau apsteitę, įvažiavau, pravažiavau sieną. Viskas normaliai. Važiuoju su viršsvariu. Ant priekinės varomosios ašies 35 tūkstančiai pas mane. Tūkstančio pound su viršsvarius, bet tai kaip nieko ir baisaus neturėtų būti, nes man iki iškrovimo tokių kaip ir svarstyklių vaistaišinų nėra, tai turėčiau pravažiuoti viskas gerai. O, versaisas koksai baseinų svež. Su diržais užsistrapavęs. O čia escort vehicle, palydintis automobilis tas vadinamas, kur lydi. Pilot cars. Manis dispečeris klausė, ar aš turiu plaktuką ir vinių. Dabar bandau tam savo bardakę. Sas čeiniką jau reikmės lauką, na šiandien naudoju, taip pat taip. Plaktuką turiu ir ne vieną. O kas dėl vinių, tai... Tai nežinau. Man atrodo, kad turėjau iš tų vinių. Dar nuo cinko laikų. Reikėtų paieškuoti, dar gali būti anoj pusėj. Jau, radau vinių turiu, plaktuką turiu ir dar klausiu, ar turiu lentų. Tai lentos bus po mano kroviniu čia padėtos. Jo, lentų irgi turiu. O, versaisas, kas šiaip ir turbinus kažkokis. Delta. Šis bačkos, neaišku, kas tenai. Jo, vienu žodžiu, va tokių lentų reikia kelių. Tai aš jį turėsiu normaliai, man kai nukraus, man čia dar liks po kroviniu yra. Kažkas tai įdomaus bus, reiškia pasikrovimas. Neįprasto. Tikrai nelentas jau. Kokie nors karkasai ir dar kas nors. Tai jau gali būti, kad laukia kažkas įdomaus pasikrauti. Gerai, einu, aš paskambinsiu dispečerį. Ir eisime vidu ten. Seed planted from hopes and dreams of your ancestors. O čia tai gilios mintis. Tualete. Kita lyrika. My podcast is better than your podcast. Spotify. Normaliai. O, mūsų kava. Extra large. Dantelės trukdo man. Ir du milkyviai šokoladukai. Aš viską sumokėjau $5. 5.50. Šokolado nevalgo daug, bet kartais noris. Savaitį kelis įkis nusipirko. Ir milkyviai daugiausiai šitas perko. Kažkaip tai man su tie be riešutų geriau yra. Na viskas, nusukom nuo autostrados. Man reikalingo, reikia dabar laikytis to 11 North. Matom, koks aukštas tiltas. Viršui praeina. Ten mokamas kelias, tas Pensilvanija, Turnpike. Suvažiavęs ten daug sykį. Iš nuo to tilto, kai važiuoju, irgi gražiai atrodo čia. Žemai viskas. Lemba čia visokios įkalnės, nuokalnės, per patį miestelį va reikia važiuoti 25 mylios. Greičio limitas. Trakai važiuoja. Man kaip tik ant to pagrindinio kelio kažkur tai ir bus ta medžio parduotuvė, kas ten medienos parduotuvė, man atrodo. Nesu buvęs, aš neįsikiu. Iš vis to keliu nesuvažiavęs. Na, nebetoli kažkur tai tas mano iškrovimas turėtų būti pusę mylios, rašo, 0,4. Dalton Dewey Center. Jo, čia bus, aš kiek žiūrėjau, čia kažkur tas įvažiavimas turi būti šalia. Kemperis, koks baltas velkas ir pat užpakalio prilindęs. Ką iš čia?
čia. Nežinau toliau, kur važiuot. Your destination is on the right. Susirusiu, paklausiu. Žmogelis iš vieno kažkoks, jis sako, čia aš ilgai to balto trako pastatyk taip. Ir čia jie mane iškraus, nes vietos taip... Vietos nėra labai čia daug. Kažkaip tai reikia įsitiesinti ir... Ir galų pažiūrėti ir bus viskas. Važiavo kitas folkizas, biškai pasikeitė planai, reikia čia už kampą važiuoti. Sakė, tas medis kažkur tai eina į basementą. Ir man vienu žodžiu čia reikia, tik tai aš dabar žiūriu, ar aš čia pravažiuoju. Gal ir pravažiuoju, gal ir nepravažiuoju. Na va ir tuščias, ilgiau užtruko man tarpus nusimti, susisuk diržus, bandžius, iš tikrųjų dar neužbaigiau, negu kol iškrovė. Fū, žiauriai karšta čia, kokie 26-27, atrodo nėra daug, bet tai dušno, tai nenormaliai, grynas vanduo, visas paprakaita, šiokia ta priekaba yra. Palaužyti su forkliftu, kažkas tai subražė. Čia ir čia galia, mačiau. Čia jau kažkas tai skylės pradūrė, neaišku, su ko. Krovinį gal kokį vežę. Visą dulkiną. Čia iš kažkokios tai senos gamyklos ar pastato. Ta parduotuvė padaryta. Savo matosi, naujom plytom langai užmūryti, kur buvo seniau. Ten fanėra užkalta. Čia dostatyta ta sekcija nauja. Čia gal koks malūnas ar gamykla buvo. Bet statyta tai prieš kokį 100 metų, kaip minimum. Manau, kokį 1910-20. Taip galvoju bent jau. Sena ta Pensilvanija, daug šia tokių senų pastatų. Kokia didžia Amerikos vėliava. Firewood, ką čia pradanė. Ai, ne, tuos. Žvyra visokie akmenukus. Kelio dangai. Dirvožėmi. Čia irgi gali tekti atvažiuoti su kokiam durpėm. 29 laipsniai, va tavo įroduo. Plius dušnuma tokia. Nenormaliai. Iš kur čia atėjo gal nuo to, tas kur uraganas čia jis praėjo nuo tropikų, tai gal nuo to tropikų uragano čia užtumė tokį karštą drėgną orą gali būt. Aš kartais išsikūriau mašiną, įsijungiau kondicionierių. Neįmanoma. Reikia persirengti. Paskui važiuodamas vidaus į dušą, sustosiu kažkur tai. Štai gal aš gavau įdomų pakrovimą, kaip ir maniau, kad bus įdomus. Jis yra Kanadoje, reikia grįžti atgal tuščiam į Kanadą, į Ontarijo. Ir rytoj rytą aš ten pasimsiu vyno bačkas tuščias. Kažkokia tai vynelė važiuojom Virgil Ontarijo, kuri yra prie pat Niagara Falls, prie Niagaros krioklių. 8 val. Rytą aš ten turiu būt. Kažkokios, jo, tuščio vyno kažkokios saugyklos vienu žodžiu. Dvi bačkas, 8000 pounds'ų, grubiai 3,5 tonos, nėra sunkios, kas gerai. Ir iškrovimas valsų dalys, čia firma valsų dalys, Rue Principale, Dunham, Quebec, neatsimenu, kur tas Dunham netgi yra, kažkur tai girdėtas, kažkur tai kaimelis bus. Dabar, kad sieną kirst, kad ir tuščiam, reikia vis tiek atsiprindinti manifestą. Man nemėjau atsinti. Pasijungsim printerį, nes aš visą laiką tą maitinimo laidą ten gali atjungiu. Kadangi printeris vis tiek kažkiek juda, tai važiuojant į tą sienelę remiasi, tai
Pačiausiai tas laidas tenai užlinksta. Dabar iš telefono spaudžiam print, printrinus available, viskas available, print. Na ir viskas, atsiminėtum savo manifestą, kirsim sieną Niagara Falls, viskas gerai. Galim printerį jau išjungti. Šią savaitę jau jo nebereikės ko gero. Jo, šiandien trečiadienis, štai pasikrauna kitą tansiją. Viskas. Jo, man reikia tik porą sykį per savaitę. Kad man printeris nevažinėtų, taip pasikiurinam. Turi tokią minkštą kaip paralono, kaip pagalvėliavą. Čia diržas susitraukia. Čia toks va baras ir užkišu dar papirinių rulonų, kuris nesidaužytų pirmyn atgal. Na viskas, išvažiuojam iš savo lentų parduotuvės. Bandysim dabar į dešinę sukti, kur man ten sakė, kad sunkvežimiam negalima važiuoti. Ten biškį trumpesnis kelias, tai surizikuosim. Tuščias esu, nieko baisaus. Pravažiuosim. Ant Google šiandien nors sukti East 438. Be šansų, be šansų. Jo, 11.10 tiltas dar už mylios. Normaliai, čia mane veda, normaliai. US 6, US 11, man reikia US 11. Jo, man reikia North. O čia bus gražus vaizdas. Geležinkelio vedukas, man atrodo, čia bus jo. Tikrai gražiai atrodo gerai. Geras, geras. Visam dar parašyta, nematau, Lakavana, man atrodo. Gražus tiltas. Gerai, kur man čia, kur man čia. Truck North 92. Tai taip ir važiuojam. Truck North. Lysim po to vėduku. 92 North, gerai. Blema, va toks kampas, aš nieko nematau. Turn right, then turn right. Tai nieko nėra. Gerai gyvent po pat vėduku. Su šuniu žaidžia, man mojuoja. Linksma liaudės čia. Vežės dabar, sugalvoju. Čia namai turbūt jo. Ai, ne, kažkoks garažas. Barbekiu. Restoranėlis. Danger deer crossing, kas buvo parašyta. Tipo stirnos, elniai vaikšto. Jo, čia grynas miškas. Na, dabar jau aš su vėliu skrendu. Į šitą pusę sunkiai važiavau, krautas. Dabar kaip ir amerikonai galiu skristi tuščias.
viskas, sustojom nakčiai, kaip tik varadau tarpą tokį. Kaip tik man buvo paliktas, tai sustojo. Dar valandą šiaip buvo važiuoti laiko likus, bet ant to I-90 čia rizikinga, biškai su parkingu yra. Link Buffalo važiuojant, dabar jau yra pusė 10, tai paskui galima nerast parkingo. Nes va tik aš važiavau Davinas į varę, ten rado vietą, va sustoja. Tas baltas trakas. Ir kaip ir viskas, čia daugiau su vietom nėra labai daug. Čia palaukė tokio visai normaliai. Ten indusas tas stovėjo jau. Šilta, šilta, 25 laipsnių, nors sutemė jau vėlų. Gal atvės biškį naktį daugiau. Ai. Smėgosiu tai su išjungtų variklių. 24-3, jeigu nukris, tai nėra baisi, taip jau galima mėgoti. Su to jungtų variklių irgi kažkaip tai neišsimėgi. Nu, kaip tik iš mūsų firmos stovi. Galiai juos sustojau. Draivenas. Kai čia veža 8 koroziv. Kažkokia tai rūkšti. Pavojingi kroviniai. Pas mūsų draivenais būna ne dažnai tie hazmatai. Man brokeris nuotraukas atsiuntė į mailą. Kaip ir toj tas bačkas atrodo. Tai va tokios o kažkokios tai nerudyjančio plieno panašu, kad bus vyno bačkos. Čia kur geltonai yra pažymėta, čia turėtų būti tas strapping place vadinama. Diržas čia turėsi dėti. Tai va, taip leidžiama diržas dėti pačia, va, ties tavo vietą. Du diržai eis per visą bačką ir kitoj pusėje, va, čia va. Kažkaip taip turės būti. Va, dar vienas e-mailą, du e-mailus atsinti man. Va, taip atrodys mano tie tankai rytoj. Tai čia tas pats, kas jis ten, tik tai ten diržai tai pažymėti. Kas čia dar per gargarą šalia kažkoks tai. Čia jisai panėręs kažkokur iš čia nufotkintas. Nu vienu žodžiu, va toks va. 5100 litrų tiupysis. 5 tonų talpos tankai. Bačkos. Tai čia tas vienas, jisai ant tokių vakojų, va. Miški bėvrus tas padėjimas yra. Tos kojas man reikės su medžiu kažką tai susikalt. Atramas. Čia tas pats. Nu vienu žodžiu, tai prie vietos pasižiūrėsiu, kaip ten kas. Kaip jį ten tvirtinti. Dar dangtis kažkoks, kas čia, aš nesuprantu. Čia man atrodo tas antras tankas yra. Koronos virusą gali išsitraukti loterijai. Vienas baksas, vienas virusas. Mano kolega taraktėlinį variklį, sukaitęs labai. Negali mėgoti kitaip. O ilgai netrukus ir galia kaimin sustoja. Laisvas vietas šiandien ilgai nebūna. Panašiai kaip Europoje kokioje, kad tai Vokietijoje, kur parodo, kad parkingą turi 5 valandą stovėti. Ir čia netaip žiauriai aišku, bet jau kokia 9-10 jau gali būti problematiška. Welcome to the city of Niagara Falls. Amerikiečių pusė, čia dar tas miestas Niagara Falls. Kisienas dar 4 kilometrai liko.
ten Buffalo vienoj pusėj. Visur čia tos upės, vandens pilna vis aplinkui. Na, man per tą Niagara Falls sieną dar neteko važiuoti. Visą laiką važiuodavo tenai per tą Buffalo Fort Erie. Pump Generating Plant kažkoks tai. Čia elektrinė, man atrodo, yra kažkokia, nes šalia vanduo užtvanka bus jo. Čia va kanalas. Jo, čia bus kažkokia nemaža elektrinė. Irgi bus mokamas Canada Toll. 1 mile. O čia paskutiniai nuvažiavimai į Ameriką jau. Jeigu jau tos pražiapsuoja viskas, atsidursi Kanadai. Na va, tiltas per Kanadą. Visur spigliuota tvora, ten kažkokia tai didžiausia elektrinė irgi. Wow, čia gražiai atrodo. Labai aukštas tiltas. Continue straight to stay on Lewiston-Queenston Bridge. In 400 meters, take ramp right. Mes jau Kanadai. Kur tai Niagara Falls, aš nežinau, tiksliai, man atrodo, ten man pusė kažkas. Welcome to Canada. Welcome to Canada. Jo, čia vaizdelis tai gražus. Čia kažkur tai man muitinė, ta bus po dešinę pusę, man atrodo. Take ramp right. Commercial, dešinę, po dešinę jau sulaikytis. Na, viskas skirtom sieną, ilgai neužtruko. Jis 5 minutės. Kelios mašinos buvo įlūtė, tokia nedidelė ir viskas. Įvažiuojam į tuščią Kanadą. Nieko nėra ant kelio visai, nei lengvųjų, nieko. Na, dėl to, kad sienas uždarytas. In 1.5 kilometers, exit right, then turn left. Mano čia pat nuvažiavimas, jau 1.5 kilometro. Regional Road 61. Nuvažiavau nuo pagrindinio greitkelio. Gražias apylinkės čia tokios miestelis. Namukai gražiai, gražiai čia atrodo. Neteko man čia dar būtam krašte. Pačiam kampetom Niagara Falls. Vynogynai. Čia šiltas klimatas, toks šiltesnis yra. Daug šiltesnis negu, pažiūrėjau, Montrealį. Čia ir vynogės auga pilnai, ir persikai. Tokių šaltų žemų nėra čianai. Štai atvykom į savo vynogyną. Buvo nuėjęs tenai hebrasiečių porą. Žmonių sakė, tenai buvo važiuoti vieną pusę. Ir mano tos bačkos ten šonė matau stovi. Nėra sakas didelis, galvau, kad bus didesnės. Nuotraukas yra didesnės, nėra didelis. Aplinkai vynogės visur. Tos mačiau žalius dar nesunokė. Keista, visi rugsėjo meno, bet nesunokė dar tos vynogės. Na štai mano bačkos jau pakrautos. Diržai uždėti. Du diržai čia laikys drąsiai. Lengvutės tas bačkos, 400 kg net nėra, 300-350 maksimum. Nes dvies iš galo, jas gulčios buvo, tai dvies iš galo taip pakėlė laisvai jas pastatė. Dar tokias lentas užsikaliuvo, kai jos neslankėtų pavarčiausiai man, kad neįpajudėtų. Dar čia užsikalsiu. Kiekvienoj pusėj po vieną. Viskas. Vynogynas Ontarija. Vynas spaudžia, renka vynogės. Ten nuo priekį ir parduotuvė yra. Tik nedirba dabar. Dar anksti. Bačkos. Čia niekas, patikrinsim, ką neklebavo. O, da vandens yra. Dabar reikia išleisti tą vandenį man. Šitam irgi vandens turbūt pilna bus. Ne šitas tuščias. Gerai, šitas tada išleisim vandenį. Papildomo svorio nereikia.
viskas užbaigta, dar užkaliau va ant šono. O baitių pagalius, kad neslankytų. Nes vis tiek tas priekaba ganėtinai slidė ir tie tos bačkos, tos kojelės irgi slidžios ten. Metalas grynas. Dėl visako, nors lengvas vis tiek jisai gali slysti. Tai va tokie va dėžė sukaliu ant abiejų. Bus gerai. Važiuosim. Viskas pasiruošę išvažiuoti. Aš turėsiu dar vieną pikapą, kur aš turėsiu į Nantikauk. Čia link Toronto važiuojant, ant Leikyrį reikės pasukti. Kažkur va ten, tik man biškį Google'as negerai rodo. Žinau, kad čia to keliu negalima sunkiai važiuoti. Aš važiuosiu pagal Garmino navigaciją, važiuosiu čia per iki Hamilton ir paskui ją apačią. Kažkokias dvi dėžės kažkokias pasimti. Iškrovimas man realiai bus tų dėžių. Viskas paliekam savo vyninę. O vyno bačkos. Sudėtas ir turbūt nebegeros. Čia dar va bačkų prikrauta irgi. Blemba, reikia užsimest man. Užsišneikėsiu, nunešiu aš tos bačkas visas. O čia restoranėlis yra viskas, kaip priklauso. Nešimės tų bačkų čia, ne. Normaliai išeina. Trečia priekava biškį jos užsimetimo kampas yra didesnis. Ne taip kaip tandemo. Tasting Bar and Wine Boutique. Caroline Cellars. Pamažu išvažiuosim. Kur bevažiuosi vynogės, atrodo kaip kokiai Prancūzijai, kad važiuotum. Gražius vietas čia ir namai gražus labai. Visai nieko. Antikvarieto parduotuvė. Čia kažkoks sodo centras. Vynogės ir persikai. Persikų irgi daug. Vynogės nesuprantu, kam tie malūnai čia kokiem. Špokam baidyti, aš nesuprantu. Kiekvienas laukas turi po malūną tokį. Southbrook Vineyard. Irgi vynogynas. Tasting roomai. Galima atvažiuoti, paragauti vyną. Persiragavęs gal nebeišvažiuoti. Vienu žodžiu, mano antras pikapas yra elektriniai power plantė tokiam vadideliam. Prie Yri ežero. Tenai va Yri ežeros metas. Ir dabar laukiu. Tik tai važiavau čia ten, va įvažiavimas yra. Kažkas atvažiuos mane pasimti, vienu žodžiu, pasitiks. Ir reikės sėkti paskui ir nuvežti tą į pakrovimą. Na va, tai geltonas pikapas mano palyda yra. Turiu paskui įvažiuot. Prie pat ežero. Kaip jį mano kroviniukas užkrovė. 4 kaušus va. Aš galvoju, kad tik tai bus vienas, ten dėžė kažkokia tai rašė. Atrodo nevelnio, 4 kaušai. Tai gerai, kad turėjau gradinių, tai dar neužtenkamai. Aš turėjau 6, čia reiktų šiaip ant kiekvieno kaušo po 2 dėti. Aš priekį 2 užmečiau, galėjo 2 tą, ant priekinio, ant galinio po 2 ir čia po 1 daugiau strapus dėjau, nes ką daugiau darysiu. Pakišau lentas irgi prikaliau, kad tie kaušai taip nesiubotų. Priekį atgal, nes tikrai. Tai normaliai būtų, jie nėra labai sunkus, tik tiek, kad tokie. Bėvri, bėvrus. Tai jau toks va krovinėlis, rinktinis.
Devyna bačkos plus 4 kaušai. Pažiūrėsime manerelį, aš tai pažiūrėjau, kur tos vyno bačkos eina. Šitas tai pirmas dropas yra. Ir to ryto. O tą aš net nežiūrėjau, kuris ten važiuoja. Kažkur tai į kaimą už manerelį. Duobė kasą. Didelė teritorija, ten va ežeras tas yri. Didysis, tai gaila, nesimato jį nuo čia. Ten negalima praeiti, teritorija uždaryta. Kažkoks tai uostas. O čia tos elektrinės vidui teritorija yra. Važiuosiu, išvažiuosiu, laukant be palėduosiu vis tiek. Sako, žinai, kur važiuoti, žinausiu. Taip, lėma, dar čia bandžių neužsidėjau. Ta, pabaigsiu dar, ką čia reikia apsidirbti ir viskas, ir važiuosiu. Jo, majo, prasideda. Tik tai spėjau išvažiuoti 4.03, dar Hamiltono čia nedavažiavęs, jau viskas. Amen. Aš šiandien su tokiais tempais niekur nenuvažiuosiu. Be šansų. Džiaugsiu, tai Toronto pravažiavęs. Gal kažkur tai dar pusiaukelį nebent. Geriausiu atveju. Žiūrėk, šoninė veidrodė mano Terminatorius važiuoja. Freightlineris senas. Čia, jo, neklysta tas pats, čia bus kur Terminatoriaus tam filme buvo nufilmuotas. Išmišau aš dabar jo modelį, Freightliner. FLT, man atrodo. Liktai, kad FLT. Senas, iš čia kokį 80... penktų, kokį man atrodo bus. Gal ačiū biškį privažiuos paskui. Na, kur tas mūsų Terminatorius čia? Prisivijom vėl. Kino čia numeriai? Čia ne Antarija numeriais, čia. Newfoundland Labrador, oho. Iš Newfoundland atvažiavęs tiek toli. Vėl trafikas, vėl sėdėm. O, čia bus man su to Toronto šiandien reikalų. Na, čia iš to Toronto, tai aš nežinau, kad aš išvažiuosiu ir neįsivaizduoju. Iki pat vakaro čia, man atrodo, man tai... Man čia bus kažkokia avarija, tai prieky yra, da, kažkas tai. Jau dabar sugaišau mažiausiai valandą, tai... Dar man čia nusimato. Normaliai lenda, ne? Indusas. Aš čia Toronto jau pripradęs prie tokių dalykų čia, nieko nustabaus.
atvykom į savo iškrovimą pirmą lavalį. Iškui, tai reiks palaukti va šitą pirmą kraus. Kažkokį tai traktorių, jie man atrodo kraus ir paskui mane iškraus. Taip iškui, tai užtruks. Planavau greičiau, bet neišeina. Demolišino technikos va pilna pas jos. Kas čia Liebherris, Ketas, ekskavatorius. Čia dar kažkokia strėlė. A, čia irgi forkasas. Mano lift. Yra čia pas jos technikos tos. O kol lauksiu, kad negaiš laiko, tai aš galiu tuo tarpu nusinti. Va, tik grandinės dirbos. Paskui tik tai privažiuosiu ir iš... Naims man tos kaušos viskas. Čia kad pritaškuota ant to privirinta ant kaušo. Kam jie šitai padarė, nesuprantu. Ir to yra noj pusėje, abiejose pusėse pritaškavo. Viskas tušti, įsikrovėm savo baketus tos. Ilgai neužtruko, kaip jie ten sakė, kad užtruks. Dabar žiūrėt, prie kur man tas vyno bačkas išsikrauti. Kur tas kaimas yra. Netoli Amerikos sienos, čia dabar reikia pravažiuoti, man visą Monrealį vėl, kuriam trafikas, aišku. Nes šiandien penktadienis. Viskas aišku. Lėma tas nugarbinas, tai durnas jisai toksai. Kartais biškį prilėti, visai kažkut iš šono nueina. Per tą San Jean surašilijo. 35, kaip ant sienos važiuojant. Paskui jo, viskas aišku, viskas aišku. Pagaliau užtrūkom iš miesto atgal į kaimus. Važiuoju į antrą delivery tos. Iškrauti vyno bačkas. Ir viskas, ir važiuosiu namo. 50 km dar liko prie pat Amerikos sienos čia. Tas pats kelias maždaug kaip važiuojant link Vermonto. Tik tai paskui prieš pasieną reikės pasukti į kairę, ten biškį išilgai pavažiuoti. Kažkur ten tas mūsų vynogynas bus. Priekyva Vermonto kalnai matosi. Oras geras, tik tai labai vėjas didelis yra. 22 laipsniai, bet vėjuota. Štalės gerai nėra taip karšta. Viskas iš tikrųjų tušės, bet čia nei pafilmuosi, nei pafotografuosi. Smalsių akių labai daug. Vynogynas ir čia parduotuvė šalia yra. Ir tas vyno baras, tai čia tiek svečių suvažiavę čia. Vienu žodžiu, teistina, kažkokie tai žurnalistai dar suvažiavo. Va, bėgioja mergaitė su vyno buteliu. Taip, čia nelabai su filmavimais man išėjo, bet ką darysi. Vieta tai gražiai, labai gražiai, nerealiai gražiai. Kalnai. Gal, kad šitų žmonių tiek pilna, labai jiems čia įdomu, ta fūro, kaip čia įsikrauna visi. Tos bačkos. Važiuosim. Na, patys matau, kiekvieno mėgėjų sėdi. Išgerinėja, čia vadinasi wine tasting. Visokių rūšių jiems čia pripilo. Pilna šitą mašiną privažiavę. Šiandien graži diena, penktadienis, tai čia. Tų žmonių pilna. Dabar reikia kažkaip tai išvažiuoti. Aš jį važiuoti galo įvažiavau nuo pagrindinio kelio. O man į priekį, į dešinę išsukti be šansų yra. Tik tai į kairę, tai man parodė, kaip apvažiuoti visą tą kvartalą, vienu žodžiu. Kad man nereikėtų apsisukinėti. Bet dabar dar daugiau mašinų. Šiandien nebūčiau nei galo dabar neįvažiavęs. O kairę pusę man pristatė. Aš čia laiko atvažiavau. Bliam,
Bet man nieko nematau, kas po dešinė pusė atvažiuoja, kas neatvažiuoja. Na va, bent jau dabar išvažiavus iš to vynogino pavyks parodyti kokios čia vietos. Nerealiai, tikrai gražus vietos to vynogino. Čia va jų vynoginas. Ten obuoliai matau daug, ar persikai net nematau gerai. Gražu, gražu, labai gražu. Kvebeko kaimas angliškų pavadinimų Bedford. Autobusas sustoja, vaikus išleisti. Jeigu autobusas sustoja, pradeda mirkčiat. Tiek Amerikoje, tiek Kanadoje privalai sustoti. Iš galo arba iš priekio, iš anos pusės, kas važiuoja. Ir laukti, kol ta prasme, vaikai išeis, kol perės gatvę ar kaip. Ta prasme, negali aplenkti autobuso mirkčiai tos, kaip kai mirkčiai tam raudonom šviesom. Išlenda toks stop ženklas dar atsiverčia. Ta pati sistema yra Amerikoje ir Kanadoje. Čia dėl vaikų saugumo, kad vaikai išbėga iš autobuso, jeigu kitiem per gatvę reikėtų, kad nenutrenktų pašiausiai mašiną. Bet irgi gražus, tvarkingas kaimelis. Nežinau, kaip bekė tėjo kaimukai, miestukai, tai tikrai daug gražiau sutvarkyti, negu, pažiūrėjau, Amerikoje. Nesakau, ir Amerikoje yra, aišku, tų gražių vietų, bet Kvebek, ypač Kanadoje, tai kažkaip tvarkingiau atrodo tikrai. Tie namai nudažyti, kažkokias atvarkyti ir aplinką visą tvarkingiau atrodo tikrai. Kur man čia dabar? Ensign Charge. In 300 meters, turn right, then turn left. Pas ką viršsvoris yra, jau per tą tiltuką negalima važiuoti. Nuvažiavę 200 metrų. Šito labiau tušės, tai. Andrėjai, dėvėsi stulpai, kaip stovi asfaltė pačiam. Čia, man atrodo, jie seniau buvo pastatyti, paskui asfaltavo gatvę atvarkę. Ir aplinkai pasaltavo. O, ten yra, man dabar šiek jau simės biškį. O, važiuok, senelis. Rūdyje senelė, pakapas visai jau. Na, praleisit jūs mani čia, praleisit tik jūs. Praleisit. Turn left. Dabar vėl turn left. Čia, jo, čia. Čia išsuksim. Išlėta. Continue on route. Ir posūkių žiūrėti, ir bordiūrų žiūrėti, ir žmonės einančius per gatvę, viską reikia žiūrėti. Viskas gerai. Atrodo, paskutinis toksai siauresnis posūkis daugiau nebebus. Pas mane tą trešę priekabą, jinai biškiai daugiau tą kampą laužė. Su tandemais, ypač jeigu susitraukė jos į patį priekį, geriau išsisukė. Tą trešę jau biškiai bevarėjau ant to. Kažkai gėbė ir bėgį seniau buvo už asfaltuoti jau. Na, miškovežių padavė. Vienas su lentom, kitas su malkom, su rastais. O, kiek čia to fūrų trako eina. Irgi su rastais. Šitas pjuveninis. Kažkur, aiškis, irgi yra medžio tos medžio perdirimo kombinatas, kas nors lentijoje vadinama. Viskas laisvi, 70.
paskui mane motociklininkas važiuoja ištisai beveik visą kelią, bet nelenkia niekai, nu, ta prasme nelenkia. Tvarkingai laikos eismo taisyklių. Kokio Anglijoje, Lietuvoje tai jau senai būtų pro šoną praskutęs. Prieina tiltas, ten va Dautaunas matosi. Galvoj. Kas čia COVID-19 in case incident? Ai, tai kovaja kokia, tai tipo, pasilikit mašiną. Laukit, kol kas privažiuos. Daug mašinų. Ja, trafikas parodo, ką bus tik tai už tilto. Dviratininkai. Rožinės spalvos namukas stovi ten toliau ant pačio gamyklos stogo. Ten kažkas užlipęs jį pastatė, nei vieno žodžiu niekas nežino, kas jį pastatė. Apkaminu irgi smiley face padarė, kažkai parašyta make noise. Ten gamyklą irgi apleista. Ai, ne, daugai. Ne, ne daugai, apleista. Čia greuna, greuna pamažu tvarko viską. Statys kažką tai kokius. Gyvenamas būtų dar vienas. Ar naujus kokius industrinius pasatus. Man kažkai vėl po to tiltų įsukti reikia per vidurį pasimti. Per vidurį, arba kaip tik daugiau į tą į kairį kraštą. Bet aš nenoriu sustosiu visai kairiam kraštą, čia man prilys lengvųjų. Čia iš dešinės pusės. Ir specialiai per vidurį sustoju, ko niekščiai nelysta. Šiaip labai norėtų, taip po dešinę čia kalėtų. Visai skveri, bet taip jau naglai nieks nedaro. Na, nuo į pusę indusas vos pra... Vos jis ten pravažiavo, sustojęs visai buvo, įsigandu turbūt, kad kampą nunešo. Na, jeigu čia neįpratęs pirmas įkitai, sunkuoka.